Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Koks geriausias, optimaliausias krūvis būtų moteriai arba merginai, kuri nori numesti šiek tiek svorio, dar tiksliau deginti riebalus, bei turėti gražią figūrą, tai yra gerai atrodyti. Tokie duodu tris galimus variantus. Pirmas variantas yra daryti kardio krūvį, tai yra bėgioti. Ne? Antras variantas yra užsiminėti aerobiką, vaikščioti grupinės treniruotės. Ir trečias variantas – treniruoti su svoriais ir su treniruokliais. Aptarkime trumpai visus. Ar iš tų žmonių, kuriuos matote gatvėje bėgiojant arba parkuose bėgiojant, ypatingai tuos, kurie bėga ilgą distanciją, ar daug sutinkate tų, į kuriuos žiūrėdami arba žiūrėdamos galvojate, aš irgi norėčiau taip atrodyti. Aš nei vieno nemačiau. Jeigu kažkas iš bėgikų gerai atrodo ir jūs galite tą pasitikrinti Google, tai susivedę Google paieškoje sprinter versus marathon run, tai reiškia, kad trumpų nuotolių bėgimas prieš bėgikas prieš ilgų nuotolių bėgiką. Tie, kurie bėga trumpus nuotolius, jie taip pat treniruojasi ir su svoriais, tie atrodo gerai. Tie, kurie bėga tik tai ilgus nuotolius, jie turi didelę ištvermę, greičiausiai ilgiau gyvens, bet jų figūra nėra ta, kokia būtų sėkimybė. Kalbant apie kokias nors grupinės treniruotės, jeigu ten yra pasitaiko žmonių, kurie gerai atrodo, tai greičiausiai dėl to, kad jie turi arba labai dėkingą genetiką, arba šalia grupinių treniruočių jie dar kažką daro. Kas greičiausiai yra darbas su svoriais. Ir kodėl darbas su svoriais yra pats geriausias dalykas, norint deginti riebalus ir turėti gražesnę figūrą? Todėl, kad jeigu darote tik tai kardio, arba tik tai aerobinės treniruotės, arba tik tai prisilaikote dietą, ar dietos, arba derinate šitos dalykus, iš esmės kalorijų deficito dėka, kurį sukuriate, jūs deginate ne tik riebalus, bet ir raumenis. Kai sumažėja raumenų masė, kurią jūs turite, tada galiausia gaunamas tas rezultatas, kai jūs numetate svorio, o po to vėl grįžus prie tos pačios mitybos, kurį buvo anksčiau, jūs ne tik, kad priaugote iki anksčiau buvusio svorio, ne tik, kad į tą patį svorį sugrįžtate, bet priaugote dar daugiau, dėl to, kad dabar turint mažiau raumenų, jūsų medžiagų apykaita jau yra lėtesnė ir tai yra paaiškinimas, dėl ko vyksta tas svorio sviravimas. Treniruojantis su svoriais, kai jūs turite šiek tiek daugiau raumenų, tai yra iš esmės gaunamas tas pats efektas, tas toks pats efektas, kaip į mažesnį automobilį įdėti galingesnį variklį. Ir tada jums vos tik tai užvedus tą mažesnį automobilį su galingesniu varikliu, jis jau naudoja daugiau kuro, dėl to, kad jam daugiau kuro reikia, variklis yra galingesnis. Lygiai taip pat jūs turėdamos šiek tiek daugiau raumenų, šiek tiek geresnį raumenų tonusą, daugiau kalorijų deginsite netgi ramybės būsenoje. Ramybės būsena yra tas laikas, kuriame mes praleidžiame 80%, jeigu ne daugiau savo viso laiko. Tai yra sėdėdami, vairuodami, dirbdami kažkokius darbus ofise ir didelę dalį namų ruošos darbų. Todėl atsakymas iš visų trijų, norint geriau atrodyti ir numesti svorio, geriausias fizinis aktyvumas yra darbas su svoriais.